Taigi, nauji spinneriukai iš fidgetspinneriai.lt, tai yra F026 modelis. Taigi, šis modelis jau yra pilnai atnaujintas. Kaip matote, jie yra žymiai geresnės kokybės. Tai visų pirma, aišku, ką galite pastebėti, tai yra pilnai metalizuotas korpusas. Taigi, jie atrodo gerokai kitaip negu įprastiniai fidgetspinneriukai. Taigi, jeigu palygintume, paprastas spinneris dažniausiai yra tiesiog pagamintas plastikiniu korpusu. Tai gali būti iš pigaus plastiko tiesiog. O F026 modeliukai jau yra pilnai metalizuoti, taigi atrodo visiškai kitaip. Tai pirmas dalykas, jie be abejo atrodo žymiai gražiau, yra kokybiškesni, tvirtesni, ilgiau laiko. Spalvų pasirinkimas yra 4 variantai, galite rinktis iš sidabrinio, auksinio, rožinio arba puikiai atrodančio mėlyno. Dar vienas skirtumas yra, kaip pastebėjote, šitie modeliukai jau turi 4 guolius, taigi yra vienas guolis per vidurį po kepurėle ir dar 3 guoliai kiekviename krašte. Taigi galite sukti jį ne tik per vidurį paėmę, bet taip pat ir už šonių guolių. Dar vienas geras dalykas su spinneriais, kurie turi 4 guolius, yra tas, kad jeigu jums susidėvė vidurinis guolis, jis tiesiog paseno, susidėvėjo, galbūt pateko kažkokio smėlio, nešvarumo ir panašiai, ir jis pradėjo prašiau suktis, tai visada galite pakeisti jį bet kurio šoniniu guoliu. Tai vadinasi, jis spaudžiat šoninį guolį, sukečiat su viduriniu guoliu ir vėl turit puikiai besisukantį fidget spinnerį. Jeigu palyginime su pigesniais modeliukais, dažnai pigus modeliukai turi tiesiog vieną guolį per vidurį ir 3 svarelius iš šono. Taigi už svarelio suktis be abejo negalit ir svarelio su guoliu jau nebesukeisit. Šitie spinneriukai F026, kaip matot, atrodo šiek tiek kitaip ir jie ir yra kitokie, taigi jie turi žymiai kokybiškesnius guolius. Taigi guolis esantis per vidurį yra daug geresnės kokybės, jisai leidžia spinneriukui suktis ilgiau, tyliau, švelniau, be vibracijos. Taigi šitie modeliukai tikrai nėra kažkokios pigienos, turbūt daug kas internete matėte spinnerių, kurie kainuoja po eurą, po 2 eurus, po 3 ir panašiai. Ir jeigu kyla klausimas, koks yra skirtumas, tai visų pirmas skirtumas be abejo yra sukimosi laike. Taigi spinnerio vienas iš aktualiausių dalykų yra tas, kad jis ilgai suktųsi. Taigi F026 tikrai sukasi ilgai, švelniai, taigi su jais galėsite daryti visokiausius triukus ir panašiai. Jie yra gerai išbalansuoti, taip kad puikiai laikosi ant vieno piršto. Ir jeigu ieškote gero kokybiško spinneriuko, drąsiai galite rinktis F026 modeliuką. Nors jie ir nėra labai pigus, bet jie yra tikrai labai kokybiški. Taip pat jeigu ieškot kokybiško spinnerio už gerą kainą, drąsiai rinkitės F026 modelį. Ir kągi, išsukim spinneriukus, pažiūrėkim, kaip jie sukasi.